you're getting better all the time and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to. Sveiki, čia ir vėl aš, nepykit, kad ilgai nekūrėjau čitpūvę, nes... Ai, karočiau, niekam čia neįdomu. Pažiūrim geriau iš tą meningitą, ADT. Taigi, pristatau jums ADT, pirmas raundas. Bėga ilga. Bėga, pažiūri į grindis. Taip, viskas kol kas čia normaliai, logiška, visigi žiūrim į grindis, bėgdami, viskas tvarkoj. Toliau priešai jau tiksiau savis sulipa į duobę, bet ADT sako, svarbiausia yra saugumas, reikia patikrinti. Net kad jo tėvai būtų apie saugumą pagalvoję, aš pažiūrėjau. Ai, gaila. Toliau bėga, lyg dairosi, žinau. Mūsų, kaip čia, standartinė tokia procedūra pasižiūrėti, jo, tik atsiek yra, tik nėra, čia, nu, žodžiu, dedasi keturis. Žiūri toliau galvoja, blek, minus du čia man mažoko, kaip tokiam skilui, jo, o, dar viena, šaunolis, neblogai šuvė. Toliau, taip, pabėga į priekį, pažiūrėjau kaip priešai, nu ką, imam šitą, šiaip neturėjau pagal tikimybių teoriją girdėti, nu, bet. Nu, papu. Toliau bėga vėl į sieną, žiūri, šį kartą į sieną. Nu, įdomu, kas toliau. Čia mato, kad mentai stovi su granatom atsistoja, tai nu, palaukim, nu, kam čia bėg, galvoja. Nu, gerai, mentai pabėgo. Aš irgi bėgu, sako. Ha. Toliau vejasi tuos mentus, jis aimina taip po biškį. Nu, nežinau, ar čia vadinasi aimina, čia kūro šūdo malimas, greičiau. Iš užsipų prasileidži į galvą, eik, tu naku, tu susidegink, tu pasižiūrėk, koks kliušas. Man net jo gaila, o, ačiū dievui, nušuoviai, nors vieną pragą, jop, ima. Toliau kita vieta, bėga rampa. Aha, priešas. Priešas užmeta granatą. Galvoja, ble, dabar tai aš jam atkerčiusiu. Entendu, čia du priešai. Pokui imam šitą, gerai. Apareikant švenčių, neatleisiu. Dabar vėl į sieną žiūri, nu, gerai. Tarkim, priešas tyliai eina, barč. Tu čia, ble, tyliai neprivaikščiasi prie tokio skilo. A, kaip gaila, nušuoviai. Ai, na šik, vargšelis. Net širdį suspaudė. Nu čia žodžiu, toliau mato, aha, tas jau rimtai bėga, reikia rautino to, nes gausim į galvą. Čia vėl du priešai. Ai, tingio, imam šitą artilesnį. Čia vėl neturėjau šiaip girdėt, nu, bet tik, kad ir girdėjau, tai pasižiūrėkit. Wow, gana čia dainuo. Žodžiu, kita situacija. Ilga vėl eina, įlipa į duobę. Čia, pizdį, per sieną kokią bam, porą kulgų ten jaučiu tą kitą prievartautų, vis tiek čia nesigirdėtų. Bet ADT su savo atliepusio mausim V5 lokatoriais 3000 beta kažkaip ir užmato, karočia. Nu, toliau... Priešas, taip va, nusikėjau jo draugų, priešai laukia jo draugų, sako, ai, taip, rodo su pelia, ai, kurva, tipo, jis supranta, da, žiūri, jį, nu, nenormalybė, nu, tikrai jis yra, nu, jis pažiūrėkit jį. Nu, va, dar tik keturis susipratėjo padėti, nu, čia yra pliusas tarp jūros minus, va, toks pavadinimas. Nu, žodžiu, toliau šaudo, va, mane bloga, čia piso flešas, jis nuki jaučiu, žiūris ten pataikė, akysė baltą, na, kur vieną nušovė, dar kitą, bet jau tas iš tave rimtesnis, neprikoli. Nu ką, lyg ir viskas, bet viskas tai ne kačių ėdalas, o mūvė jau baigys. Na, kui kurva, kaip visada nusišneku, užpisu jau. Visi galvo sugau, net va, nu ai va, dar žiūrėkit. Sutikau gatkirį, grenkį, taip žinoma, kaip Han, kuris jau čia yra tarp šitų mūvė, irgi sukurtas du mūvė. Ir pagal rezultatą jau galima spręsti, kad jis turbūt nebekodina. Haha, davai. See you running,